right now a few news in the KOSMOS THEATRE LAB. It's a great initiative, right? To bring graduated students from different areas and to have the puppet as a follow that everybody can dialogue, everybody can share know-how, experience. This mixing of disciplines is just very valuable for the development of theater in itself. Visual theater brings people together. It's one of very, very powerful tools, independently what's your age, what is your race, what is your religion. Visual theater, it's a way that can reach everybody. Of course, the Lithuanian artists and the young generation, they're promising, but we do have to have more foundation in order to innovate. What institutions, like you have to find a strong ground in order to give possibilities for this generation to grow and to be able to talk to each other. Tai mano tikslas čia atvykus buvo ištuštinti jų mintis, duoti priemonės, kaip sukurti medžiagą darbui, ar tai būtų teatras, performances, medžiagą kūriniui, pradedant nuo kūno, nuo fiziškumo, o ne nuo minties ir idėjos psichologinės. Tai, ką darome mums ir darome metu, yra per fizinį judėjimą, kuris iššaukia tam tikrą emociją, iššaukia situaciją. Tai yra užduotis apie kūną ir erdvėje, kokias ribas jūs gali pasiekti ir kaip gali peržengti tas ribas. Ir ką tai duoda naujo situacijai. KOSMOS THEATRE LAB, tai žmonės, kurie ją organizuoja, tai jie nori būtent to mikso tarp skirtingų fizinio teatro naudojimo būtų. Ir labai smagu, kad yra kažkoks eksperimentinė iniciatyva. Dažnu atveju yra, tikrai nėra retas atvejis. Kartais galbūt ir per dažnas atvejis, bet jos neišnaudojamos būtent iki galo. Jos neišnaudojamos kaip lygiavertis elementas, jos labiau tokios naudojamos kaip būtinybė. Ai, reikia projekcijos, panaudokime projekciją. To laiko scenoje, ypač Lietuvos teatruose, nebūna. Dažniausiai viskas labai labai greitai turi būti padaroma. Ir dėl to tų ieškojimų labai mažai. Dažniausiai belieka jam laiko. Tai reikia iš tikrųjų šitos dalykus turbūt užsidarius tokias salytėse, mažesnėse erdvėse ir daryti. Jaunoji karta savęs nestabdo ir turi daug idėjų ir, kaip sakant, kas gerai, kad jie gana drąsiai, tai per daug nesusikompleksavę. Ir reiškia savo mintis ir man patinka, kad jie nori, žodžiu, ir vaidinti su jom ir taip toliau, ir nori jas išbandyti ir nenori palikti vien tai tik fono, kažką planuoja su tuo žaisti, ar tai šešėlį būtų, ar tai kažkokie tai kiti elementai, bet jiems, žodžiu, įdomu projekciją išnaudoti daugiau, negu bet dažniausiai ten režisieriai patys.